Tai jūsų komentaras, trenere, per rungtynės. Na, prastas, tikrai prastas rungtynės. Manau, kad mes nepadarėm išvadų po rungtynių Klaipėdoje prieš savaitę. Vėl banguojam, vėl atranda varžovas. Kažkokia tai silpna vieta, nu, nesugeba mes sureaguoti. Nu, ne atrodo ir turim tas taisyklės toms kažkurioms situacijom ir atrodo per rungtynės, per tą įkarštį prarandam ar tai susikalbėjimą, ar tai koncentraciją, ar tai žygį. Šiandien labai daug Janavičių leidom į kairę pusę, labai daug. Nu, kad ir mes einam per apačią, vis tiek tu turi užsistatyti ant jo kairės rankos labai lengvai ir žygis gerai sužaidė ir rezultatyvių ten 11 berods padarė, tai daug ką lėmė ir kamuoliai. Nu, mes po dviejų kėlinių atsikovoja 5 kamuolius, puolime 4 gynybų. Tai aš tokių neatsimenu skaičių, tai reiškia, kad mes 4 kartus kovojom kamuolį per 20 minučių. Tai arba taškai, arba jų dar kartą atkovotas kamuolys ir vis tiek taškai. Tai per dideli skaičiai ir atrodo kažkiek tą susitvarkėm, bet vėl mes kaip Klaipėdui turim atsidurt tokioj nepavydėtinoj situacijai, ten 12-15 taškų, kad pradėt kovoti dėl kiekvieno kamuolio. Tai aišku, čia yra mano darbas, kad žaidėjai turėtų 40 minučių, nežiūrint rezultatą turi taip dirbti, o ne tada, kai jau padai svyla ir tada pradedam griūt ant to kamulio ir tikrai rodyti nagus. O pozityvų turbūt galima laikyti klaidų ir perimtų kamulių skirtumą, vos 5 klaidos, 10 neperimtų kamulių. Pozityvo daug, tikrai daug ir grįžimas į rungtynės ir stovė akysė Kuksiko metimas iš kampo. Prie minus 2 laisvas, mūsų geriausias metikas meta laisvas tritaškį. Tai galėjo pakeisti visai rungtynės, bet, sakau, žiūrint į pačią visumą, neramina tie bangavimai, neramina tie sprendimai. Tai, sakau, tikrai yra daug pliusų ir kai kurių žaidėjų individualus pasirodymas ir taip toliau. Varžovai, na, turi labai stiprią priekinę liniją. Kiek jūsų akimis veikia tie jūsų žaidimai žemų penketų, kiek tai neveikia, kiek tai pasiteisina? Tai nebuvo žaidimas mažų penketų iš kažkokių taktinių gudrybių. Tiesiog Matas turėjo pražangų, Omaras turėjo pražangų ir ten tuo momentu mes nesusistabdėm tam tikrų situacijų, pabandėm su mūru penktu. Nu, bandom ieškoti tų kelių, nu, matom, kad neina žaisti tais vadinami standartinėm pozicijom, ieškojom, bet aš sakau, tai čia mes vis tiek turim tvarkytis kamuolius geriau, galinga priekinė linija ar ne, tu turi pranašumą, tu esi arčiau krepšio, tu atsitverk, nustums, teisėjai kažkada sušvilpsta baudą, o jeigu mes leidžiam įbėgti, paimti kamuolį ir kartoti, tai čia ne ūgi esmė. Starksas panašu, kad po truputį eina į formą, taip? Nenoriu girti, sakau, yra individualių pasirodymų, kurie geriau, kurie prasčiau, bet mes esam komanda, mes turim priimti komandinį ir jisai priėmė daug tokių kitokių sprendimų, jam yra sunku priprasti prie to europinio krepšinio, aišku, jis ten Vilniuje neilgai buvo ir vėl viskas nauja, vėl, bet, sakau, mums esminis yra komandinis rezultatas, jeigu jo nėra, individualus pasirodymai negali būti aukščiau to. Kada galima tikėtis iš kritusių žaidėjų sugrįžimo Danielius Lavrinovičius? Mes žiūrim, kiekvieną dieną rytoj Danielius važiuoja pas medikus tikrintis, kaip ten gyja jam, ten ta trauma. Dualą po biškutį jau bando mesti su ta ranka, tai džiaugiamės dėl Domanto, rodo tikrai ryštą, turėjo dar turbūt savaitę būti off, dar be sporto, bet sunkiai dirba, nori grįžti ir šiandien tų minučių nedaug gavo, negalim ir užforsuoti, tai tikimės, kad kuo greičiau pasveiks visi, nes suprantat, kad mums jie svarbus. Ačiū. Ar tai trener jūsų mintis po pergalės ir po sugrįžimo? Mintis, manau, labai geros. Pirmiausiai todėl, kad vyrai tikrai labai gerai tas 2 dienas treniruotėse dirbo, tikrai, nu, pavyzdingai galiu pasakyti. Ir aišku, prieš rungtynės man tas buvo toksai didžiausia baimė ir buvo trečio ketvirčio pabaiga, ketvirtas, ar mums tas darbas treniruotėse, tas nuovargis ar nepersiduos, ir dėja tai įvyko. Tai tas klaidų kiekis tikrai negali tenkinti ir tokiu momentu Turim išmokti paprasčiausiai, jeigu pavedam 15 taškų, tai turim geriau kontroliuoti savo žaidimą, savo priešininką ir užbaigti rungtynės tokiu saugesniu atstumu. Tai čia vienas dalykas, kuris, nu,
aš kaip sakau, aš čia jau mano gal vis tiek ateini į komandą sezono vidury, tai daug dalykų tu nori padaryti. To laiko yra mažai, žaidėjai yra, vis tiek pas mus yra veteranų nemažai, žaidėjai yra žaidę daug minučių, tai sunku, bet tikrai tas pasiruošimas buvo ok. Ir, bet noriu aš tik tai pagirti vyrus, tik pagirti už tą, kaip jie dalinosi kamuolių puolime, tai buvo tikrai, tai buvo gerai, tai to, ką norim, tų ekstra perdavimų daug. Labai gerai tą akcentą, kad norėjom didelius kaip išnaudoti, tikrai turėjom tų daug taškų iš didelių, iš tų situacijų, kaip norėjom juos išnaudoti, iš pick and roll'ų arba iš tų situacijų po pick and roll'o, kada jie gauna. Ir, aišku, pagrindinis dalykas jų darbas po lentą polime. Tai buvo tai, ko labai akcentavom ir labai norėjom. Kiek apskritai šitos komandos vizija, šitos komandos komplektacija atitinka jūsų žaidimo viziją? Dar sunku kažką tai pasakyti tokio, nu, kaip sakau, konkrečiai. Dabar yra taip ir taip, bus taip ir taip. Dabar aš dar negaliu ir taip ir sutarę esam, kad dar, kaip sakau, pačiupinėti. Man yra žaidėjų, kuriuos aš labai gerai žinau ir man nėra dėl jų klausimų. Yra kai kuriuose pozicijose klausimų ir manau, mes per kokias 2 savaites gausime atsakymus. Ar mes kažko ieškosim, ar mes pasistiprintume. O po truputį jau ir ankstesnėse rungtynėse Aizekas Bontonas įsivažiuoja, kokį įspūdį paliko šis gynėjas? Mane tai tenkina jo darbas pirmiausia, jisai tikrai gerai dirba ir po treniruočių pasilieka tam papildomam darbui viską. Reikia suprasti, kad tai jaunas žaidėjas, kurio pagrindinė yra problema, nesupratimas tam europiniam krepšinį, kiek svarbios tos detalės yra. Šiandien matėt, kiek... Kelis, 3-4 kartus numušė nuo užtvaros Starksas, kurį traktavom kaip nemetiką ir einam kad pro apačią. O jisai pramušė jį ir įmetė tuos iš pokrepšio tuos lėjapus. Tai va čia yra detalės, kurios yra be galo svarbios, bet mes suprantam, adaptacija reikalinga, bet vėl, na, jis turi daryti pažangą. Laiko, aišku, dar nedaug sugrįžus į Klaipėdos Neptūną, bet kokius pokyčius klube išvelgėt, ar kažkas pasikeitė labai per tos 4 metus? Nežinau, yra dalis žmonių, kurie dirbo ir tada, kai buvau, tai gerai juos matyti, sutikti. Tikrai yra žmonių, kurie yra nauji, atsinaujinę klubas, yra žaidėjų, su kuriais ir dirbam, žaidėjų, su kuriais ir rinktinė, languose yra žaidę, tai... Pats klubas tikrai pagrindinį tą tokį akcentuoja, kaip ir sako, tą finansinę drausmę norim turėti. Ir man tas patinka, kad yra aiškiai pasakoma, ką mes galim, o ko mes negalim. Tai yra labai aiškiai ir yra ta gera komunikacija su klubo vadovybe. Ir manau, aš visada tikėjau ir dabar tikiu ir todėl ir sugrįžau irgi į Neptūną, kad Klaipėda yra verta turėti komandą, kuri kautųsi visada žaisti finale arba netgi dėl kažkokių, kaip, pavyzdžiui, KMT yra, kuri yra vienos rungtynės, kad kautis dėl kažkokių tai trofėjų. Aš manau, tikrai yra didelis potencialas pačio miesto ir klubas, jeigu žygios taip į priekį, tai manau, toks tikslas ir turėtų būti. Ta padėtis turnyrinėje lentelėje prieš perimant klubą vairą negazdino? Atvirai pasakysiu, tai labai buvau pasilgęs to darbo treniruotėse, tų treniruočių, tų rungtynių, tų emocijų ir teigiamų, ir neigiamų. Teisėjų buvau labai pasilgęs, nes namuose tik tai mano žmona ir dukros klausydavo mano bambėjimą, taip kad, paprasčiausiai, tikrai yra gera būti krepšinėje, dirbti ir... Podcastuose girdėjom, ačiū. Dėkui.